Sveiki, mėlyjeji! Malonu Jums pristatyti naują laidų ciklą Lietuvos miestas Panevėžys. Ar pažįstamas? Sumanime jį todėl, kad kaip paradoksaliai beskambėtų, nebepažįstame savojo miesto. Kasdien praeidami pro tuos pačius pastatus, net juos ženklinančias atminimo lentas, retai besustojame paskaityti, kas juose parašyta. Tiesa liūdna. Nebežinome, vadinasi, nebeturime ką papasakoti kitiems. Bet iš tiesų juk ne taip. Čia kalba kiekviena kertė, menanti asmenybės, pūtusias gyvasti šiam miestui su pasididžiavimu vadinamam Aukštaitijos sostinė. Ir tos asmenybės įkvepia pasakoti. Pradėkime nuo Povilo Puzino gatvės, Jono Žitkaus fotoatelje. Ir gal net nuo dar toliau, kol kelias atves iki šių durų. Panevėžyje fotografija atsirado dar iki 1863 metų. Tikslių žinių neturim apie pirmąją fotografiją labai didelių, kada jinai įsikūrė, bet žinom, kad pirmojo fotografu laikomas yra Jeliziejus Liutkevičius. Jisai buvo bajoras, baigęs Troškūnų bajorų mokyklą, taip pat baigęs Sankt Peterburgo dailės akademiją. Ją baigė 1853 metais, grįžęs į Lietuvą, vertėsi piešimu paveikslu bažnyčioms ir matyt susidomėjo sukilimo reikalais. O fotoatelje buvo labai gera vieta, kur sukilėliai galėjo susitikti. Kita vertus, dailininkai labai domėjosi fotografija. Sankt Peterburge tai irgi buvo populiaru, tai iš to ir sektų, kad jisai čia įkūrė pirmąją foto studiją, ne tik tai dėl pačios fotografijos, bet ir dėl santykių su sukilėliais, bendravimo su sukilėliais. Iki 18 metų veikusių atelje po tiksliau, gal iki 14 metų, po pirmojo pasaulinio karo išliko nedaug, o atgavus nepriklausomybę, atsiradus galimybėms plėsti šitą verslą, galų gale pingant fototechnikai ir technologijai, atsirado daugiau panevėžyje ir fotografų. Vienas garsiausių tarpukario laiko Panevėžio fotografų yra Jonas Žitkus. Tačiau jo veiklos etapas yra būtent ketvirtasis dešimtmetis. Kas žino, kaip būtų susiklostęs Jono Žitkaus likimas, jei nelemtingi žygiai per Atlantą. Į Ameriką 1906-aisiais išvykusio brolio pakviesti, netruko tolimai kelionį susirengti dar trys gausios Žitkevičių šeimos vaikai. Du broliai ir sesuo. Fotografuoti Jonas Žitkus išmoko iš brolio Antano, kuris Klivlende turėjo savo fotoatelje. Ir ten gyvendamas Jonas taip pat vertėsi fotografiją. Jisai fotografavo tautiečių susibūrimus, darė portretus, yra įamžinęs ne vieną žymų tautietį, žemaitę, vanagaitę. Nors puikiai sekėsi jiems gyventi Amerikoje, bet Jonas Žitkevičius ir brolis jo Rapolas, jie sumanė grįžti į Lietuvą ir pradėjus plaukyti pirmiesiems laivams, jie grįžo, gal daugiau buvo iniciatorė Rapolo žmona, nes, kaip jinai sakė, nepakėlė tėvynės ilgesio. Grįžęs į Lietuvą 1922 metais Jonas Žitkevičius, bet Amerikoje susitrumpinęs pavardę Žitkus, dar ne iš karto ėmėsi fotografijos. Jisai įsigijo tropio malūną, iš pradžių bandė būti malūnininku, tačiau matyt, fotografija nugalėjo ir brolio Rapolo viešbutyje veikusioje atelje, kurį laiką dirbo kartu su Paura,
O 1931-aisiais pagal specialo projektą pasistatytintame name Povilo Puzino gatvėje 5 numeriu pažymėtame name įkūrė savo modernę ateljė ir nuo tada buvo ta ateljė labai pamėgta panevėžiečių. Tai tarp jo portretuotų žmonių matom labai daug žymių panevėžiečių. Žinoma, Žitkus dirbo ne tik tai fotostudijoje. Jis buvo kviečiamas ir į mokyklas fotografuoti įvairiomis progomis. Fiksavo kultūros renginius, vaidinimus. Matome jo nuotraukose užfiksuotus miesto reikšmingus įvykius, tai karių paradas, tai priesaikos priėmimas. Labai daug su kitu kolega Antanu Patamsiu fotografavo Eucharistinio kongresą. Ir paskui laikraštyje atsirado skelbimas, kad būtent Patamsiu ir Žitkaus ateljė galima įsigyti to kongreso fotografijų. Fotografuota jo atskiri objektai, pastatai, nes vis dėlto tarpukariu atsirado naujų pastatų. Paties miesto panoramos Žitkaus fotografijose neišvysim. Labai man įspūdį padarė naujųjų katedros vargonų fotografija, tokia labai grafiška nuotrauka. Užfiksuotas paminklas nepriklausomybės kovotojams, savanoriams. Taigi tų temų atrodo būta įvairių, fotografuota ir lauke, ir viduje įmonėse. Tačiau iš amžininkų atsiminimų susidariau įspūdį, kad jis labai nemėgo fotografuoti laidotuvių. Kartais jis net paprašydavo kokį kolegą atlikti šitą paslaugą, o, na, žodžiu, paskui su juo atsiskaitydavo, tačiau laidotuvių fotografuoti nemėgo. Ir paradoksas, kad jisai fotografavo būtent sovietinio teroro aukas. Pamačius, kad tokios subtilios, trapios sielos žmogus nemėgęs fotografuoti laidotuvių, įamžina iš tiesų didelį žvėriškumą, žiūrint į tas nuotraukas, protų yra nesuvokiama. Juolab, kad, matote, norint parodyti, kaip tas kūnas atrodė, kaip jis buvo išniekintas, buvo reikalinga pakelti tą suknežintą galvą, pakišti popieriaus skiautę, ir kad tai matytųsi, kad nebūtų grinai ant žemės paguldyta ta galva. Kai kurios fotografijos netgi, skaityčiau, tapo ikoninę fotografiją. Kai jis grįžo namo su kruvintais batais, jo žmona paklaususi, kur jisai buvo išsigandusi ir ką jis ten veikė, jis tai atsakė, taip reikia. Ir vėlgi, jeigu pasižiūrėsite visas tas jo fotografijas, ant visų bus užrašyta, išraižyta jo pavardė, Jot Žitkaus nuotrauka. Taigi, būtent tuo jis pasirašė savo nuosprendį, nes grįžus sovietinį valdžiai, 1945-aisiais jis buvo suimtas, apkaltintas bendradarbiavimu su vokiečiais, apkaltintas antitarybinė veikla ir uždarytas į kalėjimą pusę kalinimo laiko, 5 metus kalėjo Maciukų kalėjime, o kitus 5 metus išbuvo tremtyje. Na, jautrios sielos žmogui ta tremtis, matyt, buvo tikrai nepakeliama. Ten jis prarado sveikatą. Kita vertus, buvo didžiulis ir pažeminimas, kai grįžęs namo savo namuose, savo ateljė jis jautėsi tarsi svečias, nes gyveno tik mažyčiame kambarėlyje. Kitame kambarėlyje glaudėsi Butėnų šeima. Ir jie dalinosi visi vieną virtuvėlę. O
fotografo darbą jisai galėjo dirbti, tik tai ne savo studijoje, o kitoje gegužės 9 gatvės tuo metu buvusioje fotoatelje. Tąsyk visą Lietuvą apskriejo Jono Žitkaus fotografijos su 1941 birželį užfiksuotomis raudonojo teroro aukomis. Už tą per visus didžiausius miestus vežtą parodą, pavadintą bolševizmo žvėriškumas, fotografas atsidūrė Sibire. Nors grįžusiam iš tremties jam, dėl neginčijamo profesionalumo pirmajam Panevėžyje suteikta aukšta kvalifikacija, vis dėlto prarasta sveikata, nuolat stiprėjantis noras klesti savyje, nepasitikėjimas aplinkiniais buvo pagrindinės priežastys, kodėl pripažintas meistras liovėsi panevėžiečius fotografuoti, nors bene kiekvienose namuose buvo palikęs savo ženklą. Mama albume turėjo nuotraukų savo jaunystės, kaip jinai sakydavo, atvažiuodavo rugsėjo mėnesį, 8 ar 9 dieną rugsėjo į Petro ir Povilo bažnyčią, sarkliai čia atvažiuodavo, atlaidai būdavo. Ten naktibožė kažkokia, čia gal lenkiškų reiškia tuo žodžiu vadindavo tuos atlaidus, naktibožės atlaidai. Aš net pats dabar nežinau, kas tai per atlaidai kokie ten. Ir tada būdavo pasipuošę ten su skrybėlaitėm, su naujais pasiūtais rūbais kokiais. Ir jau norėdavo nusifotografuoti. Tai ten buvo kokie 37, 6, 8 metai galbūt tokiu laikotarpiu, prieš karą dar. Tai su drauge tokia Adelė Balčiūnaitė, ten trupučiuką vyresnė už ją buvo keliais metais. Tai jos jau tokios draugės buvo ir pas Žitkų eidavo fotografuotis. Tai čia per lieptelį, netoli nuo Raudonos bažnyčios iki tos fotoatelyje. Tai jos pasakojimai tai tokie vat, ir tose nuotraukose, sakysim, tą naują rūbą kokį pasisiuvus, jau nori įsiamžinti su tuo rūbu. O draugė paltą naują pasisiuvus, tai vat, kadangi ruduoja, čia su paltais atvažiuodavo, tai yra tokia nuotrauka, kur mano mama su knelė, o draugė su paltu. Tai man taip jau tokių neiškumų ir kildavo, kodėl čia taip, kaip čia. Nu, tai va tokias pasakas, čia legendas iš to laikotarpio, kaip fotografuodavosi. Fotomenininkas Saulius Saladūnas sako, jog apie Žitkų, kai fotografas stengiasi sužinoti ne tik todėl, kad šis sugebėjo užfiksuoti kraupų bolševikų siautėjimą karo pradžioje. Jis domino ir todėl, kad buvo lietuvių kilmės fotografas, negana to turėjęs išskirtinį braižą, kuris itin ryškus visiems matytoje Salomėjos Nėries fotografijoje. Manoma, kad ji daryta Jono Žitkaus. Pas jį šioji nuomojosi butą, be to fotografas turėjo unikalią fotostudiją, leidusią dirbti išskirtinai. Kada jau čia statėsi šio laikiškai, moderniai tais laikais, bet dar elektros tinkamos geros turbūt nebuvo. Ir jisai sugalvoja tuo trupučiu, kad dar senovinių metodų padaryti ją, reiškia, natūralios šviesos. Jo ir ta studija visa padaryta buvo, pagrindiniai didieji langai buvo nukirpti į šiaurės pusę. Tai vat toj gatvelėje kaip tik tie langai dar užtamsinti dabar yra išlykę to dydžio. Bet ten, kaip tarybinės laikais iškėlė dar vieną aukštą aukščiau, tai tikriausiai tuos švieslangius, kurie turėjo būti stogas, reiškia toks kaip šiltnamis švieslanginis, tai greičiausiai ten ir jisai sunyko, nes atsirado dar vienas aukštas. Nes pagal mamos pasakojimas, aš klausdavau, ar buvo stiklinis ten toks stogas, sako, nu kaip senas žmogus, sako, lubų nebuvo. Tai greičiausiai ten tas stiklas ir buvo, kadangi jau tas pasakymas jau vien toksai. Paskui mano mamos pusėserė fotografavosi ten, tokia, nu, kaip mes vadindavom, ponia Julija, pas Miltinį teatre pradirbus visą gyvenimą. Turiu jos kaip tik tokią nuotrauką suradęs. Tokia nuotraukėlė, kur ir Žitkaus yra jo jau įspaudas, reiškia, išviestas yra, kad Žitkaus fotografuoto atelje.
Ir toje nuotraukai būtent labai atsispindi, vat, kaip ir sakiau, Salomėjos Nėries ir Žitkaus, vat, yra labai minkšta šviesa, labai švelniai, gražiai pradirbanti veido formą. Tai tokia lempinio apšvietimo, ten kad ir kokius darydavo minkštinimus medžiaginius ten ar šilkinius dengdavo, vis tiek to labai padaryti taip sunku būdavo. O čia va tuo ir ypatinga ta buvo fotoatelyje. Ir jisai buvo labai techniškas, toks, nu, sakyčiau, kaip vat mama dar yra pasakojusi, kad jie labai buvo tokie paprasti nuo širdų žmonės. Pati Žitkuvienė, jinai nefotografavo, aš dar klausiau kažkada ir sako, gal jinai irgi ten padėdavo, fotografuodavo, galbūt jinai ten ir ryškinti padėdavo, ar kaip nors daryti. Bet jinai nusileidusi, reiškia, ten, ar kurie ten gyveno, ar pirmą, gal tada aukštė, ateidavo ir toj studijai pabendrauti, reiškia, su tais klientais, jau, kai ten ateidavo. Ten, sako, labai taip jau gražiai paruošta viskas buvo, ta erdvi patalpa, kaip tais laikais tai atrodė labai erdvi. Kad kitas fotoatelyje kokiam būtė privačiam namelį ten, būdavo labai tokios kuklios mažytės, tačiau jau atrodė labai turbūt moderni. Vyresnės kartos panevėžiečiai mena, jog sovietmečių šiame pastate veikė fotoatelje Žibutė. Kada ir kodėl ji buvo taip pavadinta, Saulius Saladūnas sako, nebandęs aiškintis. Bet kuomet pradėjęs daugiau domėtis panevėžio fotografais, Žitkuvienė dar buvo gyva. Ir tai dar viena istorija. Prasidėjo sąjūdis, jau liktai pradeda gražinti turtą. Žinojom, kad aš su mama, reiškia, kaip bendraudavau, tai žinojau, kad jie vieniši žmonės, neturėjo vaikų. Žitkus miręs, ta močiutė, reiškia, dar gyva. Ir kada dar tais laikais šiukšlės neždavo į mašinas, ne į konteinerius, tai su Žitkuvienė susitikdavo. Nes mama kranto 37-am gyvena, o čia visai šalia. Ir ten gatvėje, reiškia, susitikdavo ir dar kažką pasišnekėdavo ten. Ir aš vieną kartą taip sakau, mamai, ar gal reikėtų pašnekėti, vat įdomu būtų, ar Žitkuvienė, jeigu atsiimtų tą pastatą, ir gal galima būtų ar išpirkti, ar galėtų padovanot galbūt Lietuvos fotomenininkų sąjungai. Ir mes, Panevėžy, galėtumėm išlaikyti, reiškia, tokią senovinę jau, Lietuvoje galbūt vienintelę dar tokią išlikusią fotostudiją, kuri gamtinė šviesos būtų. Galima būtų ją atgaivinti, pavadinti Žitkaus vardu, įsipareigoti, reiškia, ten per notarus, kad prižiūrėti kapus ir tęsti tą tokį fotografinį darbą. Bet kažkaip tie dalykai nelabai pasisekė ten dėl to, kad Žitkuvienė sakė, kad jai negražins. Vis dėlto privatizacija įvyko. Palaipsniui fotostudija prarado savo patrauklumą. Jos patalpos buvo perkamos, parduodamos, vėl perkamos. Kas ir kokiems tikslams jas dabar naudoja, nežinia. Privatino savybė. Kraštotyros muziejaus Lietuvos fotografų sąjungos Panevėžio skyriaus iniciatyva pritvirtinta atminimo lenta. Deja, idėja brandinta kuriant šią fotoateljė mirė. O kiek aš esu girdėjęs, kad Žitkus tą fotostudija statėsi labai tokie strateginėje vietoje. Nes bizniui reikia pirmiausiai vietos geros, reiškia. O foto verslas buvo vis tiek toks savotiškas šeimininis vieno žmogaus ar kelių žmonių biznis. Ir jisai pasistatė, galim sakyti, ant tako, kuris jungė mergaičių gimnaziją su berniukų gimnazija. Labiausiai mėgdavo, aišku, fotografuotis mergaitės, kaip ir visais laikais ir dabar turbūt. Tai tų nuotraukų turbūt daugiausia tokių portretinių studijinių išlikę. Bet Žitkus dar nebuvo užsidaręs toks, vat, kiek aš jau nuotraukų esu matęs po to. Jis fotografuodavo ir tokios proginės tokias fotografijas, sakysim, grupinės kažkokias.
suėgas ten įvairias, nors kariuomenė, aišku, turėjo savo fotografą Patamsį, kuris į Ameriką paskui išvažiavo. Ten buvo ir kiti fotografai, kurie fotografavo tas grupės mėgo, bet Žitkus jau konkuruodavo su žydų tautybės fotografais pagrindė buvusi, su rusų kilmės ten tokie, ar jie keistos pavardės, sunku net kitą kartą pasakyti, kokias tautybės buvo. Dabar, žvelgiant iš laiko perspektyvos, kaip profesionalas įvertintų Jono Žitkaus fotografijas? Tai menininko ar amatininko darbai? Na, jeigu ir verslas, tai jo su prekyba silkėmis nepalyginsi, šmaikštauja Saulius Saladūnas. Jeigu dar toliau pasižiūrėti fotografiją, kada dar caro laikais Rusijos, reiškia, tai kai čia Lietuva dar priklausė Rusijai, tai fotografuoti, verstis tuo amatu neleisdavo bet kam. Ten tiesiog reikėdavo gauti caro administracijos ar paties caro galbūt kažkokį ten sutikimą, leidimą tą tokį, verstis tuo dalyku. Dėl ko? Dėl to, kad nesugadinti žmogaus pavidalo kažkokio ten veido to. Reikia sugebėti pamatyti, pasodinti, ar ten stovinti, ar kaip, kad fotografuoti iš tam tikro aukščio taško, kad nebūtų iškraipytas ten, deformuotas jisai koks, kaip, sakysim, dabartiniuose menuose to būna. Bet kokiu kampu fotografuojamas žmogus yra jau suvokiamas vis tiek kaip žmogus, bet jis nėra toj klasikiniai kažkokiai meniniai tų laikų pozai. Ir tada leisdavo dažniausiai žmonėms, kurie buvo baigę kažkokias dailės akademijas ar ten nespecialias, aišku, fotografijas, bet jie turėjo kažkokį meninį išsilavinimą arba ten kažkokį aukštesnį išsilavinimą ir sugebėdavo įrodyti, kad jie gali padaryti tą dalyką. Ir, o jau kada Žitkus fotografavo, tai nežinau, kaip ar jis ten savo mokslis buvęs. O šiaip dėl to meninio sprendimo, čia turbūt yra žmogus jaučiantis, reiškia, sakysim, kaip matyti kitą žmogų menišką kažkokią pozą. Ne kreivą kažkokį sulinkusi ten, ar tiesiog, ar kažkokią šypseną išpešti, akių tą žvilgsnį, kažkokį blizgesį tokį pagauti. Ir tada toj fotografijai randasi kažkoks tai charakteris, reiškia, to žmogaus. Ir dar sik. Apie panevėžiečių fotografą, žinoma, mėgiamą. Biografijos faktai padeda sukurti tikslesnį paveikslą. Jonas Žitkus yra kilęs iš Krinčino parapijos, Užušilių kaimo. Gimė jis 1889-aisiais. Jo tėvai nebuvo labai turtingi žmonės. Vyras buvo gerokai vyresnis už savo žmoną. Tėvas Žitkaus tėvas už savo motiną, o istorija buvo tokia, kad išeidamas kaimynas į rekrūtus užėjo pas savo kaimynus atsisveikinti ir tuo metu Elenutei buvo berods 5 metai. Tai jisai pasakė, kad auginkite Elenytę, kai grįšiu bus mano žmona. Po 15 metų jisai grįžo iš rekrūtų, iš armijos ir jam tuo metu buvo 45, Elenytei buvo 16 ir va pasipiršo. Tėvai neprieštaravo, nes tai geras žmogus, doras kaimynas ir kunigas neprieštaravo, jie susitokė. Dėl tokios santokos buvo pašiepiami truputėlį, bent jau tas vyras buvo pašiepiamas. Pradžioje savo jaunąją žmoną augino kaip dukterį, prisipratino kaip globėją, o paskui susilaukė 11 vaikų. Ir pati Žitkevičienė, jau palaidojusi vyrą senatvėje, labai linksmai pasakodavo tas visas gyvenimo istorijas ir labai gražiai ir šiltai atsiminė savo vyrą. Vyresnieji Žitkevičių vaikai sužinojo apie galimybę išvykti į Ameriką uždarbiauti. Tai pirmiausia išvažiavo vyriausias sūnus Rapolas,
Paskui išsikvietė ir jaunesnius dar, Joną, Antaną ir Konstanciją. Konstancija su Antanu taip ir liko Amerikoje ir daugiau į Lietuvą nebuvo grįžę. Konstancija tapo vienuolė. Antanas iš pradžių ėmėsi daržininkystės, vėliau įsteigė savo fotoatelje, turėjo, va, turime net keletą fotografijų, kur yra jo antspaudas. Dar vienas Jono brolis – Boleslovas, savanoris, baigęs karo mokyklą, karininkas. Užėjus sovietams – ištremtas. Sesuo Paulina baigė Panevėžio mokytojų seminariją ir visą gyvenimą mokytojavo. Dėkoju žiūrėjusiems ir perduodu muziejininkės Zitos Pikelytės prašymą. Neišmeskite, nedeginkite senų fotografijų, kaip tai mėgsta daryti garbiausiojo amžiaus žmonės, manydami, kad nuotrauka, kaip ir maldaknygė, gera sudeginti, kad nesimėtytų. Geriau neškite į muziejų, rašykime miesto istoriją kartu, juk kiekviena fotografija pasakoja. Panevėžio kraštotyros muziejus kviečia kartu keliauti atminties ir pažinimo takais. Buvusių Moigių šeimos namų komplekse vasario 16 gatvėje įrengta krašto istorijos ekspozicija, apimanti laikotarpį nuo pirmųjų gyventojų mūsų krašte iki 1940 okupacijos. Čia taip pat veikia sakralinės medžio skulptūros ekspozicija Kryždirbystė Aukštaitijoje. Pristatoma Valerijono Strasevičiaus įspūdinga drugių ir vabalų kolekcija. Autentiškoje vietoje buvusiose Sąjūdžio Panevėžio grupės patalpose Respublikos gatvėje atidaryta pasipriešinimo sovietiniai okupacijai ir Sąjūdžio ekspozicija. Seniausiame Panevėžio pastate Kranto 21 ekspozicija Upytės bajorai nukelia į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikus. Čia instaliacija legendinio bajoro Čičinsko tema. Muziejinė edukacija apskritus metus suteikia galimybę mokytis muziejaus aplinkoje. Muziejuje rengiami seminarai, parodų ir knygų pristatymai, susitikimai, miesto visuomenė kviečiama į koncertus ir šventes.